Platus pasirinkimas, šiuolaikiškos technologijos, aukšta kokybė ir patikimumas. Pripučiami baseinai.lt. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Su Itaka pasaulis gražus. Augink miško vertę internetu. Poros.lt. Sveiki, sveiki. Su jumis laida Miško balsas ir aš jos vedėjas Giedrius Bučas. Man už nugaros vyksta miškasodis. Sodinsim daug, daug pušaičių. Kodėl jas reikia sodinti, kaip jas reikia sodinti, šioje laidoje kaip tik viską ir išsiaiškinsim. Varėnos rajone balandžio 23 dieną jau nuo ankstyvo ryto driekėsi eilė savanorių, neišsigandusių prasto oro ir atvykusių sodinti miško. Tokie ir panašūs miškasodžiai tą dieną vyko visoje Lietuvoje. Per vieną šeštadienį buvo įveistas rekordinis plotas naujų miškų – net 748 hektarai. Naujai įveisiamuose miškų plotuose buvo pasodinta daugiau nei 2 milijonai įvairių rūšių medelių – beržų, juodalksnių, eglių, pušų bei ašalų. Ir nenuostabu, kad tokioje šventėje sutikome ir miško priežiūros bei miško aukciono paslaugą teikiančios bendrovės Foros įkūrėja Justą Kavecką. Turbūt nėra nei vienas žmogaus, kuriam miškas nepatinka. O sodinimas yra sukūrimas to naujo miško, ne? Kur ta pati pradžia. Mes jį pradedam. Visiems atrodo, kad senas miškas yra kažkas stebuklingo, ne? Tai senas miškas prasideda nuo mažos seklytas ir nuo mažo daigelio. Tai šiandien mes tą ir padarysim. Šiame hektaro plote bus pasodinta 5000 pušų sodinukų. Juos reikia sodinti maždaug metro atstumų vieną nuo kito ir užkasus žemėmis patikrinti, lengvai patraukus už spyglių, ar gerai įsisodino. Giedrius Justas ir mažasis Jokūbas rodo, kaip tą padaryti. Tai va, su Justu pasirinkom vagą ir Justo sūnus, koks vardas? Jokūbas, mums irgi taip pat padės. Tai dabar turim padaryti duobelę, ne, prasukam. Va, Jokūbai, va, aš ištrauksiu ir tu dabar dėk. Užspaudžiam žemėmis, smėlių, sakykim, tiksliau, ir užmint reikia. Taip, ir kaip reikia tikrinti iš tikro, va taip tikrina miškininkai. Patikrinti ar neišsitraukia. Taip, tai spyglys, jeigu nutrunka, tai tada jau, reiškia, yra gerai, laikosi. Justai, kaip dažnai sodina Foros miškus? Ar asmeniškai pats? Bent vieną kartą per metus mes miškus sodinam. Suvažiuoja visa įmonė, su šeimom, su vaikais. Šitas maniškis sodina jau pirmą kartą. Įdėk, palaikom, aš dabar ištraukiu. Spausk, iš kitos pusės dar užmink. Va. Nepaisant, kad mes sodinam lietai ir atsargiai, mes vis tiek esam jau pirmi. Aplenkim visus. Toliau keliaujam, tai dabar pasimatuojam atstumą. Atstumas turėtų būti apie metras. Va. Tai per kastuvo ilgį ir kitą dubelę darom. Jau rudenį visi pasodinti medeliai bus tepami repelentais, saugant juos nuo laukinių žvėrių. Maždaug 7 metus, kol medeliai sustiprės, aplink juos bus šalinama augalyje, kad netrukdytų medeliams augti. Po to, siekiant suformuoti stiprų klimato kaitai atsparų medyną, prasidės jaunuolyno ugdymo darbai. Tuo šiame sklipe rūpinsis bendrovė Green Gold, kurie bendradarbiauja su Foros įsigijant miškus. Šitas miškas yra vienas iš mūsų daugelio miškų Lietuvoje. Mūsų įmonė taip pat investuoja iš viso 7 Europos šalyse, tai įskaitant ir Latviją, Lietuvą, Estiją, Suomiją, Švediją, Rumuniją, Škotiją. Lietuva yra viena iš šalių ir šitas miškas yra vienas iš mūsų miškų. Ir jame va, galim pamatyti vieną iš miškininkystės ciklų. Buvo miškas brandus, tada buvo kirtimai ir dabar miškas yra vėl atsodinamas, kad vėl prasidėtų naujas miško ciklas. Ir jūs tada jau po 100 metų jūs įmonė jau turės jau brandų mišką? Taip, po 100 metų, bet iki 100 metų dar tada bus daug kartų bus dar ateita, bus dar ir šviesinimai, ir valymai, ir ugdymai, tada retinimai, ir visa miškininkystės ciklai, kur dar miškininkai eis ir eis daug kartų iki tos jau galutinės brandos. O kaip
paprastai žodžiais paaiškinti investiciją į mišką? Jeigu labai paprastai žodžiais, tai galima sakyti taip, kad miškas auga visada ir jisai nesustoja ir jam nesvarbu arba pandemija, ar ekonominė krizė, ne ekonominė, miškas naudoja vandenį, žemę, saulę, fotosintezę ir jisai nesustoja augti ir jisai auga 3-5%, galima sakyti, tūrio prasme kiekvienais metais. Tai jeigu taip paprastai šnekant, įsivaizduojant, kad investavai sumą ir jį tau nesustodama auga mažiausiai 5% kas metą. Nesvarbu, infliacija, defliacija. Simonai, ar visada reikia atsodinti mišką ir būtent kalbant apie šitą situaciją? Mišką reikia visada atkurti, o atkūrimas tada jisai gali būti žmogaus pagalba, reiškia va tą, ką mes šiandien visi darom, ir gali būti natūralus, kur jau pati gamta pasirūpina, tas būna drėgnesnėse augavietėse, kur arba galbūt medžiai atželia iš šaknų, kaip pavyzdžiui, juodalksniai. Bet pagrindinis tikslas yra, kad miškas atsikurtų. Ir jeigu buvo vykdomi kažkai kirtimo darbai, ar dėl brandos, ar dėl sanitarinio, ar dėl kitų priežasčių, tada miškas turi būti per 3 metus pagal Lietuvos įstatymus atkurtas, tai reiškia arba atsikuria, arba atkurtas žmogaus pagalba. Šito atveju yra nederlinga augavietė, kur auga pušis, ir čia jeigu mes paliktumėm natūraliai, tai jinai vargiai arba labai ilgai užtruktų tas atsikūrimas. Natūralus. Taip, o dėl to va yra, matot, padarytos vagos jau šiek tiek kaip žemės ūkė, reiškia yra tas derlingas sluoksnis, jis yra išverstas į paviršių. Ir tada mes sodinam pušeles į jas, ir tada realiai prasideda tas atsikūrimas, tada po metų bus ateita ir patepta repelentais nuo žvėrių ir taip toliau ir panašiai. Skaičiuojama, kad kol medis pasiekia brandą, miškininkai prie jo prieina apie 60 kartų. Kokia tai priežiūra ir ką reikia padaryti? Tai pradės aukti biržiukos, šitą stelpsį, pušaitės, žolinę augaliją, šitą vat, reikės šinauti. Kasmet, kas rudenį, reikės mums tepti repelentais. Kad gyvūnai nenkramtytų? Tikrai neužtenka tik pasadinti ir visą gerą aš jau atlikau savo pareigą. Miškininkai džiaugiasi, kad vis daugiau žmonių nori prisidėti prie Lietuvos miškingumo didėjimo, kuris šiuo metu siekia 33%. Specialistai sako, kad Lietuvoje miškų daugėja. Jeigu palyginsime dabartinę Lietuvą su tarpukario Lietuva, tai miškų plotas dabartinėje Lietuvoje yra 3 kartus didesnis. Sveiki, kaip sekasi? Sveiki, puikiai sekasi. Kiek jau pasodino čia šitų sodinukų? Kokį 150. 150. O kokiu tikslu atvažiavot? Reikia auginti tuos miškus ir puoselėti visą tai ir prisidėti prie gamtos. Bet tai lėsybės. Kam kiti sako, kad aš ir mieste labai gerai jaučiuosi, vat, kas jums miškas? Tai atsigauni miške, širdis dainuoja. Nacionalinis miškasodis – tai kelių dešimčių metų tradicija ir viena prasmingiausių švenčių, suburančių į miško sodinimą įvairių profesijų atstovus bei įvairaus amžiaus Lietuvos žmonės, kurie nori kartu prisidėti prie darbo, gražiausiai įprasminančio žmogaus meilę gamtai. Šiame nuostabė miške susitikau Valdą, seną bičiulį, ir pakalbinsim, ką čia Valdas veikia. Sveikas, Valdai. Sveikas, Giedriau. Tai ko vedamas tu čia atvykai į šitą miškasodį? Galima sakyti, esu čiabuvis, esu kilęs iš Varėnus, iš Dzūkijos kraštų. Miškas buvo mano žaidimo aikštelė. Apskritai mes su draugais didžiąją laiko dalį leidavom gamtoje, būtent vat, šiuose miškuose. Išvykęs studijuoti į Vilnių, ten baigiau politikos mokslus, baigęs mokslus, iš tiesų retai kada grįždavau šios kraštus. Bet vėliau augant, sumoningėjant, sakykime, atsirandant tam tikrom vertybėm, brandai, grįžtų į gamtą, nes joje yra polsis, joje yra svarbiausias vertybės, kurios stiprina mane kaip asmenį, mane kaip Lietuvos pilietį. Ir sakyčiau, kad atsodinti mišką, kuris va dabar sąlyginai yra šiek tiek pasikeitęs nuo tų laikų, kai aš čia gyvenau, yra tam tikra prasme mano tikslas, mano, sakykime, noras prisidėti prie to. Sakai, miškas, tavo vertybės, poilsis, atgaiva. Kaip tu jautiesi jame? Tam tikrą prasme mes čia visi lygus, ne? Nebėra statuso, nebėra kažkokio socialinio hierarchijos. Čia gali sutikti tą patį direktorių arba tą patį pavaldinį ir jisai yra lygiai toks pats koks ir tu. Tai va čia Thank you.
Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Miško balsas ir aš jos vedėjas Giedrius Bučas. Ši laida skirta žmonėms mylintiems ir gerbintiems mišką, norintiems daugiau sužinoti apie mišką ir neįsivizduojantį savo gyvenimo be gamtos. Na, o dabar kalbinsime rūbų dizainerę Jolantą Rimkutę, kurios kūrybos negalime įsivaizduoti be medžių, paukštelių ir dangaus kūno simbolių. Garsi drabužių dizainerė Jolanta Rimkutė gimė Klaipėdoje, mokėsi Kaune, vėliau Vilniaus dailės akademijoje. Daugybės drabužių kolekcijų autorė, teatrinių kostiumų dailininkė Lietuvoje ir Latvijoje, pedagogė ir edukacijų lietuviškų simbolių tematika sumanytoja Jolanta Rimkutė ilgus metus lietuviškos tapatybės ženklų ieškojo didmiesčiuose, o pastaruosius metus gyvena ir kuria Aukštaitijoje, tarp Alantos ir Anykščių. Tikrai aš, kaip ir visi kūrėjai, turbūt važiavau 2.20 greičiu, tai reiškia neleistinu jau greičiu. Ir vis atrodo, dar reikia ir reikia, ir tau turi įrodyti ir savo, ir kitiems, kad tu kažką darai. Ir pandemija. Pandemija sustabdė ir ačiū Dievui, kad buvo galimybė išvažiuoti iš miesto ir būti. Tiesiog būti. Aš iš tikrųjų tai yra sena svajonė mano. Aš neišsižadu miesto, man jo reikia, man reikia kultūros, aš nuvažiuoju, man reikia draugų, kuriuos aš aplankau. Bet tam, kad aš pailsėčiau ir kad visiškai ir nurimčiau, arba, tai man reikia horizonto, man reikia rytinės kavos, man reikia mano paukščių, kurie jau dabar jau visi sugrįžę ir čia šnekasi ir tada man labai gerai. Jolanta Rimkutė kartu su kolege Jeva Ševakovaite daugumai žinomos kaip LT Identity ir Baltai prekinių ženklų įkūrėjos. Šiandien Jolanta sako, kad LT Identity niekur nedingo, tačiau keičiasi, o ir menininkės kūryba vis dar tarp lokalumo ir globalumo, tarp lietuviškos tapatybės, šiuolaikinių sprendimų ir simbolių pasaulio. Tai vėlgi medis ir miškas pas mus yra šventas, ar ne, paukščiai. Man tai yra labai svarbus simbolis pačiai. Todėl aš jį ir tyrinėjau, todėl leidausi kelionę į muziejų, su muziejininkėm peržiūrėjom visus vienaip ar kitaip kasdienybėje naudojamus įrankius balduose, ar ne, arba tekstilėje, kiek to paukštelio ir kokio paukštelio buvo. Dizainerė nuolatos tyrinėja Lietuvos tautodailės simbolių pritaikymą šiuolaikinėje madoje. Vienas ryškiausių simbolių lietuvių tautodailėje – paukštis, kurio pėdsakų garsi dizainerė leidosi ieškoti į Lietuvos nacionalinį muziejų. Menininkė nustebino, kad paukštelio simbolio tautiniame kostiume buvo mažai, tačiau jis labai stiprus vaikiškose žaisluose. Vaikas žaisdamas jau susipažindavo, kas yra paukštis. Dabar paskus meškučiai, triušiukai, zuikučiai, lėlytės. Esat vaikų dovanojas paukštį kaip žaislą. Tai vat man tas toksai labai, labai svarbu, kad nuo mažumės tai simboliais kažkaip. Žaislai nėra tik tai žaisti, žaislai yra apie tai, kad labai organiškai vaikas priimtų tai. Tai sakyčiau, trūksta va tokių dalykų, kurie galėtų atsirasti kaip žaislas vaikui, kuris pasakoja, ką paukšteliai daro. Kalbant apie liaudies meną, paukštelio ir medžio pora itin paplitusi. Nuo prieverpščių, skrinių, namų tekstilės, taip dekoruoti rakandai, dažnai buvo parenkami kraičiui. Jolantos Rimkutės tyrimo tikslas buvo tuos simbolius perkelti į naują raštą ir jį pritaikyti šiuolaikiniams rūbams. Tai mes padarėme edukacinį filmuką, kaip paėmus vieną simbolį galima pritaikyti šiuolaikinėme dizaine. Šituo atveju būtent daugiau išeinant į rūbo, ar ne, į grafiką, kurią galima panaudoti. Skarelė, marškinėliai, džemperiai, tą, ką mes mokam. Tai dabar mano objektas jau metus, nes čia visgi gamta nori, nenori sufleruoja man, tai yra medžiai. Medžiai, šakos, laja, jų pasakojimai. Kas yra medžiai, kas yra spalvos, kas yra lelyje, kas yra augalai, ar ne, kokie augalai. Be abejonės yra daug mokslinių tyrinėjimų, tokio, arba etnologai yra sudėlioję. Bet man patinka, kad tam tikri dalykai, jie organiškai ateina man. Kas man įdomu. Ir visada labai noriu, kad tą, ką aš darau, tai yra lokalu, bet kad tiktų globaliai.
Gyvenimas ir kūryba miškų apsuptyje Jolantai Rimkutei padėjo įgyvendinti ir seną svajonę – pamatyti, tikrai patirti visus gamtos ciklus. Kaip sako moteris, išbūti kiekvieną metų laiką. Sutikit su to, kad mieste, kai tu gyveni, tai tu geriausio atveju pažįst pavasarą biškį to žydinčio. Tada labai gerai žinai vasarą, tada to bobų vasarą, bobų rudenį ir gal ten kokius kelis savaitgalių žiemos, ar ne? Tai yra tokio miestiečio pažinti su gamta. O kai tu pragyveni visus metus ir pamatai, kokia vasara visokia būna ir kaip koks ruduo gali būti, ant kiek sunkus ir vėjuotas ir sunkus, bet to pačiu žydintis. Tai matai tos skirtingas, kokia žiema gali būti įvairi nuo tokios ledinės ar ne, iki kažkokios. Tai va tie metų laikai mane jie pradėjo, aš pradėjau galvoti, kaip aš galiu, kaip aš noriu, kaip juos fiksuoti ir kaip emocionaliai juos kažkaip tu užfiksuoti. Šiandien dizainerė įkvepia skirtingų metų laikų, skirtingas medžiagiškumas, grafika, unikalus koloritas. Taip atsiranda nauji projektai. Fotografuodama gamtos detales, Jolanta kuria koliažus ir pati sau atranda naują ritmiką, galbūt naują būsimų audinių raštą, o gal naują kūrybos formą. Tai man labai atliepia, ar ne, tas medžiagiškumas, tarkim, kokios faktūros gimsta, ar ne, natūraliai. Tai jau turiu žiemos kolekciją padarius ir susukusi ornamentus. Turiu jau ankstyvo pavasarį, ta spalva žalia atsirandanti. Vakar buvo lietus, tai buvo dar kitas elementas. Tai va, iš tų mažučių elementų yra ir dėliojama ornamentika. Kur, kada ir kas, dar aš pati iki galo nežinau, bet tikrai žinau, kad kitų metų jubiliejaus proga savo ir prekinio ženklo 20-mečių tikrai noriu daryti parodą. Ir leisti savo daug ką nežinoti, bet tuo pačiu leisti eksperimentuoti. Tai vėlgi, tai yra laikas, kai mieste tu vaikštai po galerijas ir įsikvėpi, ar ne? O dabar mano galerijoje gamta. Ačiū, kad žiūrėjote. Šiandien laidoje tiek. Pasimatysime kitą šeštadienį, 5 valandą vakaro, per Lietuvos ryto televiziją. Iki! Augink miško vertę internetu. Poros.lt Su Itakan pasaulis gražus. Sibet – lošimo automatai. Sibet – lažybos. Sibet – ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Platus pasirinkimas, šiuolaikiškos technologijos, aukšta kokybė ir patikimumas. Pripučiami baseinai.lt